Labas rytas, ką, nauja pas mus savaitė. Praeitą kartą matėt, kaip bandom prikelti tą Grand Caravaną mūsų. Sunkiai sekasi, bet jau matau finišo tiesiai ir prieinant šiandien prie jo toliau krapštyti, kad jisai prisikeltų iš numirėlių. Tai prisiminiau, kad reikia Ramo nuvežti ratus, kadangi dažyklą kalbėjausi, tai sakė, porą savaičių kažkur tai užtruks visas dažymas. O manau, ratų dažymas ir prasukimas irgi ne ką mažiau, tai kad po to nebūtų taip, kad atvažiuoja mašina ir dar ratai nebaigti. Žinot, kaip atrodo, ne? Mašina graži, o ratai baisus. Nu, tai atrodys taip, tai sakau, iškart pasiėmiau nuvažiavęs ratus. Du iš dažyklos ant kaladžių pastatė mašiną, nes du turiu atsarginius, tai ant galo uždėti. Ir dabar dar iš savo garažą pasiėmu dar du ir vežu į Vilspotą, kad vyrai perdažytų, gražiai viską ištiesintų ir kad būtų uoga ratlankiai. Tai varau pasikrausiu. Kas čia? Kaip čia taip? Net įdomu pasižiūrėti, kas čia yra. Akmuo taip įsivaręs. Tai įdomus reiškinys, ne? Ne, čia. Malkas. Nieko savo. Ir dar jaučiu čia padangą nekiaurai, ne? Ne. Kiaurai. O medžiai kokie stiprus. Medžiai tai stiprus, bet šiandien po viso savaitgalio tai jėgų visai kol kas nėra. Po driftų visų Matsūryje. Nieko savo, kiek sveria. Visai fainas savaitgalis buvo pasižiūrėti, padriftint. Nu, aišku, ne aš driftinau, bet žiūrėjau, kaip visi driftina. Ašgi nemoku, ašgi tik tai ten tas standartinis saulutės tik pasako ir viskas, o ten jau reikia mokėti. Čia gerai sušaudyta. Tikiuosi. Palauk, šitas diskas, jo. Na čia va. Biškį linkės. Ir čia va. Nu, tikiuosi, viskas bus gerai. Aš tikiu. Vilspoto vyrai rimti, geri. Ir tikrai ištiesins. Ir sutvarkys bus uoga. Atrodo, kuzovas didelis, bet žiūrėk, nieks praktiškai netelpa. Va tuo ir geriau tas ramas. Pas tą ramą nėra va šitų kišenių šoninių, ne? O šito šoninės kišenės žiauriai sumažina pačio kuzovo plotį. Tai vienas iš tų variantų, kodėl aš norėjau to ramo su tokiu kuzovu paprastu, kad nebūtų šitų, nes sakau, žiauriai sumažinti. Taip, aš sutinku, kad ten susidėti kažką tai ir patogu, ir gerai, bet žinot, kaip būna, kuo daugiau turi vietos, kur ką padėti, vis tiek viskas užkrauta būna. Tai ir ten užkrauta, aš net kai kur nežinau, kas ten juose yra tuose šonuose. Tai geriau, kad nebūtų, tai pirmas dalykas bus tvarkingiau ir antras dalykas daugiau vietos pakrauti kažką. Gut. Nu ką, atvažiavom į Vilspotą žiūrėti. Šitų spalva ratų. Tobula. Negalvau, kad taip gerai gausis. Realiai negalvau iš tikrųjų. Ir šitie gerai gavosi. Super. Šitos ratus turėjau po mašinų, ant kurių dedu naujus, tai liko vienų, kitų, 2, 3, 1, tai vat komplektai susidarė. Ir padarėm, kad būtų čia pilnas komplektas, čia pilnas komplektas. Šitų tai buvo geri, tik tai vienas ratas sulankstytas, bet ir čia originalus yra. Tai tas yra gerai. O dabar ramo ratus dažysim. Bet jau spalvą jau išsirinkau ramui, 100%. Tik tai šita žiaurinė spalva. Žiaurinė. Tai pas mus būtų ir jaunuolis, jisai su barika dažėsi. Šitą spalvą išsirinkom, mes galvojom, kas čia per spalva. Ir užsakėm dėl jo vien tik. Siuntėmės iš toli. Ir taip visiems patiko, kad daugiau užsakėm. Nu tai aš tikiu, bet gera, žiauriai gera spalva, žinai. O šitie nusidažys? Bet biški gali būti atspalvis kitos, nes ant plasmasės ir metalo kitaip žiūrisi. Bet tai čia ne. Greičių įtakos nebus, o to nesimatys, žinai. Tas jo, kur sušaudytas, tai kreivokas. Ar ne tas, aš net nežinau. Aš nemanau, kad jie čia visi, aš kaip suprantu, ten, žinai, buvo važiuota be oro kažkuris laikas ir suvaryta. Čia va, ir va čia va vizualiai matosi. O tai falama ir sulankščiau. Ne, jie supranti, kas keista man, kad jie... Žiūrėk.
Aš manau, kad čia amerikonai, jiegi ten, žinai, nes matai, ten niekas, va, tiesiog, nu. Čia dažė, man, kaip matos. Čia matai, tai rūkai. Čia. Tai čia nori tą spalvą, tą... Taip. Taip, šitą, tik tai tokią. Matai, jeigu daryt va tokį matinį, jie negražiai atrodys tie ratai. Pas man mašinos matinį, man gražus. Šita spalva. Teisingai sakot, mašinos spalva tai jokių būdų nedažyti, žinai, nes pradings tie ratai. Tai kad kažkoks akcentas būtų bent jau, kad jie... Tai aš taip išrašiau jų. Liuks. Dabar klausimas, opiausias, vat dar kartą paklausiu, kaip greitai. Ta prasme... Apie 2 savaitės. Tau reikia greičiau? Supranti, kas yra, ant 2 kaladžių stovi mašina dabar dažykla. Tai lygimas klaustukas yra tada. Reikia staigiai nusimontuoti, pažiūrėti, ko čia reikia lyginti. Aha. Dėl dažymo tai gali greičiau padaryti, bet lyginimas labai užsimušė dabar jėgums. Tai daug kol kas pažiūrim, kiek čia lyginti reikia. Ir tada galime nuspręsti. Tai okei. Gerai, viskas. Ačiū. Kol kas iki. Turim spynelę, turim raktą naują. Pasijungėm. Va, panelės visos atkelta. Nu taip padaryti, spyneliai pakeisti, reikia panelę atkelinėti. Tai taip nelabai įtim patogiai. Ką? Bandom? Okei. Nekuria. Nesuka. Žinau kodėl. Nes reikia pririšti naują spynelę, priprogramuoti ir pasižiūrėsim toliau. I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell them I love you. You wanna be a boss? O. Raktelis veikia. Viskas gerai. Bet variklis nenori veikti. Okei. Čia kas dega? Nedega. Keista. Aš negalvojau, kad su juo bus taip viskas paprasta. Įdedi, padarai ir veikia. Keista, užsikuria, padirba ir užgesta. Užsikuria, padirba ir užgesta. Aišku, gaila, kad aš ne motoristas, sunku kažką pasakyti. Čekas kaip ir nedega, klaidų kažkokių tai neišmeta. Nu, toks, nežinau, bandyti reikia žiūrėti, čia aplink variklį bandysiu kažką žiūrėti, gal dar kažkur tai yra kažkas tai nukirpta iš laidų. Arba dar išsisuksiu žvakės, pasižiūrėsiu, kokia situacija su žvakėm čia, nes tepalus pakeičiau, tai nepatiko tas, kas ištekėjo man, tai reikia... Pabandysiu išsisukti žvakės ir pasižiūrėsim, kas toliau su juo. Gai, nu ieškosim. Išsisuksiu akumuliatorių. Akumuliatorius jau išsikrovinėja. Reikia ir pakrauti šiek tiek. Bandysim žiūrėti, kažkas tai su kūru man greičiausiai peršasi mintis arba žvakės, arba kūras. Tai iš pradžių pakankinsiu šiek tiek. I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell them I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Bandysim užkurt. Toliau, pakankint. Su kiekvienu. Iš kur čia dūmai eina? Aš matau dūmus eina nuo klėmos, ne? Be pakrovėjo. Užsidegėm. Nu va, Suk žvakę. Žiūrėjau, da. Išsisukam žvakę. Žiūrėsim, kolega va, Gintas padeda. Gerokai supranta daugiau apie automobilių variklius. Va, žvakinis. Ne šitas. Mažesnis turi būti, Sigi. Eik pasižiūrėk, turi būti mažesnis. Ten 16-ukas greičiausiai bus. Ja. O, super, gerai. Tai va, įsisukti reikia žvakę, jeigu... O, Jėzu, kaip šitiems. Tai jau kažkas gal sukiojęs. Toks jausmas, kad nepriveršti. Gerai, o kaip išimsim? Nėra to. Izoliacijos gabaliuką. O nėra to paminkštinimo, ne? Ja. Tuoj surasiu. Va, kaip tu ir sakai. Lifehackas. Čia.
Na, Turėtų. darysim to. Žiūrėk, čia irgi nėra, matai? Gumos. Kažkur pabėgus. Nei zolkės, nei žvakės. Gerai, man reikia susirasti. Ką dar? Varstus metam dabar. Gerai, žinai, ką darysim? Sėgi, galim stiklo kliū pripjūti. Darysim dvigubą lifehacką, dvigubą izoliaciją dėti. Negi dabar važiuosi ir Galvutę pirkta, ne? Ne, kažkur tikrai yra. Ai, aš galvoju, gal. Va. Kažkur pasislėpus, bet yra. Aš žinau, kad jinai yra. Neturiu įtarimų. Nu čia tas momentas, kai dabar jau per storą paskrenda. Sigitai, tu nepatikėsi. Aš radau. Ne, tai tu pačiu laiku radai. Bet žiūrėk, laivas. Ne? Vandenukas? Benzas. Turim žibtuvėlį. Turim. Galim užkurt. Pasižiūrėti, ar benzas, ar ne. Dega. Žibtuvėlis. Silpnai, bet... Reikia dar vieną įsisukti. Kur terkšlytė? Kur mūsų mažoji terkšlė? Čia kažkur tai buvo. Dega. Dega? Nuo kurios vietos mašinė? Ir nėra bėdos. Vienintelė bėda būtų tik išvežti. Ai, gali. Ir garažą reikia naują. Ir ką šia degina? Stovi ir degina. Bet rimtai, galim pasižiūrėti, kokį kibirkštį muša. Jeigu muša apskritai. Bet aš kažkaip tai galvoju, kad čia reikia daryti, žiūrėti, man atrodo, per tuos laidus. Bet faktas tas, kad jinai su kiekvienu kartu vis geriau dirba. Supranti, bet čia yra labai didelis tarpas. Jie neturėtų tokio būti. Nu ir ten tas pats. Jisai čia nebus galiukai jau nudegė. Pabandom? Davai. Ei, kur aš palaikysiu. Žiūrėk, kai mano senelis sakė, reikia taip daryti. Žiūrėk, paidini čia. Opa, taip, laikai va. Eik, žiūrėsim. Labai gražiai dirba. Labai gražiai. Ir 4 cilindrai labai irgi puikiai. Vienodai beveik dirba. Gerai, o kur kitą padėjau? Ir kitą pasižiūrėjau. Davai, dabar tu. Ai, palauk, nestovėk čia. Šiaip, įsimesk, va čia žinok, ir nereiks laikyti. Gerai, ne. O, jei. Gerai. Aulis, labai gerai. Taip, gražiai. Žiauri, tai kas tada belieka? Kūras blogas? Kūras, reikia išimti vieną purkštuką ir pasižiūrėti, ar nėra ant purkštuko rūdžių. Jeigu buvo patekę vanduo į sistemą, tai bus purkštukai pasidengę rūdelėm ir ultra garsu vežt plaut arba pirkt. Bet žiūrėk, kaip jis gražiai dirba su 4 cilindrais. Gal taip ir palikti reiktų. Tuo įsigytas pakels. Įsirbimą. Opa. Čia žinok ne kažką. Kodėl įsirbime? Vandens tiek. Turim tiek vandenuko. Žinai, kur problema? Aš tai buvau jį nuiminėjęs. Nebuvo iš jo, netikėjo vanduo. Gal bakė yra vandens? Čia tai tema. Bet bakė buvo mažai labai benzo. Žiūriu, prie vožtuvų irgi ten vandens matosi gal rimtai iš bako. Reikia vieną purkštuką įsimti ir žiūrėsim tada. T25. Lažinamės, kad tai 30. Ne? Žiūrėk, tai 30. Pasižiūrėk, kad visi žinotų, kad tai 30. Žinai, iš kur žinau? Aš taip akį atmušęs jau antrą kartą nuiminėjant. Teisingai, tu keitėjai, čiagi nulaužta buvo. Kažkas kreivom rankytėm. Nulaužė, tiesiom rankom reikia pakeisti, ne? Ir žinai, kur problema? Kad tiesiom rankom pakeičiau, vis tiek neveikia. Žinok, nenustepčiau, jeigu pamatysim tenais rūdžių. Eik tu savo.
Kas? Spaudimas. Labai gerai. Ja, Yra ačiū. spaudimas. Ačiū. Siurblys dirba. Su vandeniu. Jo, vanduo. Vatau ir nedarbas. Bakiai yra vandens. Ir tu maišyk benziną, maišyk su vandeniu, nors ir metus laiko, vis tiek bus vanduo, kol vanduo ne... Reikia, žinai, ką daryti? Reikia jungtis, perpumpuot. Iš bako vanduo yra apačioj, viršui benzas, vatau ir varas. Ganėtinai švaru. Nu, nėra tos baisiosios rudės, žinai, kur tipo, kai rudim pasidengia, tai skilučių net nebūna. Bet va, kad čia vandens yra, tai va, žiūrėk. Burbulai irgi. Sigi, mes galim atsijungti reilą, taip. Aš pasiimu bakelį, dabar pagrindai rais vanduo. Pasiimam bakelį, tu pasukiosi raktu ir pasižiūrėsim, išbėgs į bakelį švarų, taip. Ir pasižiūrėsim, kiek yra procentaliai. Kiek galima išgerti ir kiek išpilti. O. Eina? Jo. Užgesink, įjung. Čia tiesiog vanduo eina. Jo. Rimtai? Panašu. Jo, vandenuko nemažai. Va, matai, kiek burbulų? Vanduo. Na gerai, užtenka, einam pasižiūrėti, ką čia turim. Tenka? Einam pasižiūrėti. Pasižiūrėsim, kiek čia. Kaip tu ten sakei, kiek išgert galim, kiek... Jo. Matai, kiek burbuliukų. Teks važiuoti degalinę, daugiau kūro ir... Va, žiūrėk, sėda. Ir tuoj bus plevelė, čia pasidengs benzinas, o pačioj turėsim švarų vandenuką. Anksčiau tokia istorija būdavo, kad čigonai tai pardavinėdavo kūrą. Pildavo 18 litrų vandens ir 2 litrus benziną ir pardavinėdavo kaip 20 litrų benziną. Atsidarai viršui, benzinas. Į baką susipili, vandenukas. Kodėl tu į baką pripili vandens? Bake vandens pripilta? Nu. Tai kiek čia tų benzų įpilta buvo? Tuščias bakas, visiškai tuščias bakas. Sigis atsivežė 10 litrų benzo, supilim 10 litrų benzą ir po to pradėjom žiūrėti, kad spjaudosi vandenį. Labai tikiuosi, kad ten buvo paskutinis vanduo. Ar kažkas pagerėjo ar nepagerėjo? Vandens atrodo lyg ir nėra benzinė. Išpylėm, išpumpavom, ištraukėm, išsiurbėm. Arba veikia, arba neveikia. Bandau. Davai. Bet dabar žvakės bus užpilta. Žinai, kur prikolas dabar iš vis nesikūrė. Kas bus? Kvepės. Lifehackas, ne? Kur? Dar. Padedi. Žinai, kas akumas, palauk. Ir tas pats. Tu nepamiršk, kad dar reikoj gali būti. Ten kol išeis, dar žvakės visos užpilta, nu tai, bet. Bet jau ilgiau. La. Dirba kai laikrodukas? O! Žinai, kas man labai nepatinka? Nu. Kad man netaško tepalo ant pirštinės. Gerai, tai žiūrėk, esminis dalykas tas, kad ne motoristas aš esu, ne? Tai mašina užsikūrė, kūro problema buvo, benzas išleistas, jisai užsiveda.
Tai aš tikiu, kad jeigu ten matai dabar vėl po keitimo tepalo, vėl tepalas reikia keisti realiai. Ne? Tai nereikia kankinti motorus, reikia leisti karterį į apačią ir nuiminėti siurblys. Teisingai sakai, reikia žiūrėti. Tai reiškia, nuleidžia, išėmi karterį ir žiūri siurblį. Ar viskas tvarkoja ar ne. Bet dabar jau kai vandens nėra, tai jis jau bent jau dirba. Jo, ir po biškį būdavo gazą prilėti užgestą iš karto, dabar prilėti jau jisai jau kyla į viršų. Tai reiškia, šiaip jeigu dabar surinktum visą filtradėžę, tai yra tikimybė, kad dirbtų, nes oro srauto matuoklė matyti. Srauto matuoklė, klaidas numest, nes kūrenom be šitų, tai klaidas nusimesti ir turėtų būti gerai. O dėl tepalo? Motorų viskas aišku, svarbiausia buvo, žinai, aš galvojau, gal kažkas su laidai, žinai, nesikūrė, važa kas, bet užsikūrė, tai vanduo, kiek esu girdėjęs, kiek žinios leidžia, tai vandeniu nevažiuoja. Galėtų. Ką, žiūrovai, pasiėmėm žibintą Grand Caravano, palauk, kuri pusė, ta pusė, tai vairuotoja, keleivė, okei, gerai, čia normaliai, ne? Ta kita vairuotojo pusė, tai dešinės pusė žibintą galinį paėmėm, nes nuskeltas buvo, reikia perdaryti, įdėti, perdaryti, kas yra perdaryti, kaip perdaryti. Čia posūkis, čia stopas, kad būtų, nesgi dabar visur stopas degs. Realiai, kad ir naujo, kai nuperkė, tai tas pats būna, nėra europinių žibintų, tai perdarysim žibintą, įdėsim, galas, okei, prieš rūkos yra, priekis, okei, visi laidai, okei, ir viskas, tada reikia nuimti dar karterį, pasižiūrėti, kad ten pilna tam variklyje yra. Bandysim pasižiūrėti, nuėjame, gal turiu įtarimų, kad labai daug ten negerų dalykų yra, nuimsim, parodysiu ir pamatysit, kas ten per grožybę slepiasi toj širdutėj Grand Caravano. Ir aš kaip sakau, ar nebus jam taip, kad tam varikliui prie eilė šiandien jau prie šito dalyko mūsų Grand Caravano. Tai iš principo, kadangi turiu įtarimų, kad buvo variklyje vandens, nes buvo bake vandens, nes benzinas ėjo su vandeniu, tai baką prasivalėm, viskas teka gerai, ką reiškia viskas teka gerai. Niekas čia negerai, jis nedirba tiesiog normaliai, tai nutariau nuimti karterį, pasižiūrėsiu, kas darosi, nes dabar, kai užkūriau, užsivedė, bet užsidegė tepalo lemputė. Tai yra du variantai, arba jeigu vandens buvo tepale, tai tepalo paėmimo tas filtriukas karterį, kur stovi užsikišęs, arba kažkas tai rimčiau. Tai tam, kad pamatyti, reikia nusiimti mum karterį ir išleisim tepalus, nusiimsim karterį ir pasižiūrėsim. Nėra smagus reikalas, bet tikiuosi, kad užteks tik tai pravalimo, praplovimo ir kelis kartus dar tepalo pakeitimo ir bus ledas. One man army, Rambo, baby walking like Naomi Campbell, made me wanna risk it all, take a gamble, little butterfly tattoo on her ankle, it go together with the one on my shoulder, I be like a sailor, swimming in the money, I was broke, won't go back, this a throwback, by the go in cold beer, baby hold that, I'm not there. Vandens yra. Yra vandens, jo. Žiūrėjau, kaip su dažais kažkais. Nieko gero čia. Prieš tai buvo tikrai vandens. Nes iš pradžio atsukus prieš tai tekėjo vanduo. Dabar jau kažkoks kitoks jau. Emulsija. Garlavina. Garlavina, sakau. Tepalo užpilimo kaklelis. O čia radom. O čia. Ir čia žiūriu, kad ten, kas čia buvo, į smėlio audrą papuolęs. Bet vis tiek trūksta šito dangtelio. Bet jau gerai, tai palaukim dar. Jeigu reikėtų variklis nuiminėti, tai turbūt rasim ir dangtelį tą. Ai. Prispaudė pirštus.
Aš neturiu ką pasakyti. Aš visai neturiu ką pasakyti. Vienintelį, ką galiu pasakyti, tai, pasimsiu kastuvą ir iškasiu smėlį. Kas čia, aš nesuprantu. Smėlis. Protinga, tai aš dabar logiką ir supratau, jisai įsirėmės į tą ir nebepaėmė tepalo, užtat ir degė. Tai mes dabar išplausim, išvalysim, uždėsim ir pakeisim variklį. Jokauju, ne, išplausim, išvalysim ir bus viskas gerai. Tikiuosi. Gal ir ne. I'm so close now, in the room where it happens, in the place where it goes down. We rolling like tumbleweed through a ghost. Nu taip, jisai smėlį gulė. Va, jis net čia visas. Put it on my head. I am trying to get back from the land of the dead. Man, it feels so different here with you. I'm not there yet, but I'm so close. Shine your light on me, I'm lost. Feeling around in the dark. I can feel it, I'm so close. I'm not there yet, but I'm so close. Shine your light on me, I'm lost. Įsiplovėm karterį, įsiplovėm tepalo. Paėmėję šitą filtriuką. Viskas, man aišku vis tiek keista, ar čia tikrai viskas veiks, bet tai, ką aš matau iš blogosios pusės, aš viską padariau, uždėsim, užsuksim ir pasižiūrėsim, kaip jisai dirbs. Ar ilgai dirbs, ar dirbs iš vis, kol kas neaišku. Tai uždedam karterį, viską ir užkariam, pasižiūrėsim. O, tikiuosi, kad bus viskas ok, užsikursim, bam, dirba, veikia viskas. Ai. Arba bus tak, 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 tak. Kas labai gali būti, tikėtina labai. Brrr. Tai čia šiandien žinai, tai ar ne šiandien? Dabar aš jums papasakosiu, ką aš padariau. Aš išploviau karterį, išploviau tepalo paėmėją, vėl į visus naujus tepalus supyliau naują filtrą įdėjau. Šitas buvo prieš tai buvo prieš 2 kartus, tai toks truputį, nežinau, gal netinkamas, ne? Ok, einam, bandom užkurt, žiūrėt, kokius garsus kleis ir ar dirbs, ar nedirbs. Nieko gero. Absoliučiai nieko gero. Nejuokauju. Viskas blogai. Pasižiūrėsim, ar tepalas papuola į tepalo filtrą ir gal yra tikimybė, kad dar peržiūrėti reikia atidžiai tie visi laidai, gal bus dėl kolinio putė dabar užsidega, gal kažkur tai ir tepalo šitie nukarpyti daviklio laidai. O jeigu ne, tai tada reikia nuimti įsiurbimo kolektorius, ten tas irgi išimti plastikas visas ir ten stovi tepalo daviklis. Ne, tepalo tai čia, manau, kad kaip ir tepalo yra. Dar laidus pasitikrinsiu, tai dar sykį. Tai tada automatiškai dar jeigu išsuki tepalo daviklį ir jisai ten irgi ta tokia košė, tai ir aušintuvą tada reikia, nes jisai jau aušintuvą sukasi, tai tada ir aušintuvą reikia keisti. Ir tai tada dar bus ne faktas, tai 100 ten, 100 ten, 100 ten, 100 ten ir nesitikras, ar viskas taip, kaip turi būti, kaip įsiaiškinti. Neįsivaizduoju. Gal kas nors man gali papasakoti. Arba reikia vežti šitą automobilį motoristui. Dar sykį pabandau.
Gal ir gražiau dirba? Šiaip per garsiai dirba. Nieko gero. Dirba ilgiau, negesta, bet nieko gero. Garsai tikrai nekelia žavesio man. Drįstu konstatuoti mirtį variklę. Nes garsas tai... Nemanau, kad čia tepalo lempu šitam daviklį problema. Aš manau, kad čia variklyje problema, ne daviklį. Ties tuo variklio žinios mano pasibaigė. Lysti į vidaus. Veikia. Į vidų aš tikrai nelysiu. Gal čia ir nieko baisaus, o gal čia ir jau šio variklio tarnavimo laikas baigtas. Ką, ties ta vieta, aš su šitą mašiną ir baigiu, liko man dar sueuropint šiek tiek porą valandų prie jo pažaist, pabaigti europint ir realiai tai jinai pas mane ir buvo atvažiavusi dėl to, kad aš turėjau sutvarkyti visus elektros laidus, viską sujungti į savo vietas, sueuropinti ir prie motoro, aš ir iškart sakiau, kad nežinau, kaip, kur, ką, tai okei, aš visą tą padariau, sudėjau, sulitavau viską kaip turi būti su laidais, tai toliau reikia žiūrėti su širdute, kas yra negerai. Tai išrinkinėti variklį ir žiūrėti, ar jį verta remontuoti, ar tiesiog paimti ir pakeisti į naują. Nes jie nėra brangus, tai vargti ir kišti, investuoti ir panašiai, žinant tai, ką aš mačiau, kas yra jo viduje. Jeigu kas klaustų mano nuomonės, aš ne. Aš jį išimčiau ir pakeičiau į kitą. Tai viskas. Mano tema baigtas šito automobilio. Ir einu prie sekančio projekto. Pabaigti irgi jam liko nedaug. Realiai irgi tik tai posūkiai į sparnus įdėti ir paleidžiu ir į Vokietiją, išvažiuoja. Ir ką, ir lauksim, kol beje, mano dar atvažiuoja vienas projektas, tai nežinau, aš manau, kad tuoj mes jį greitai ir pamatysim. Šiaip netaip nusikroviau naują projektą. Turėsiu alkotesterį. Tai jisai yra ypatingas ne tik man, bet ir jums.